Sekmadienis pažėrė medalių Lietuvos irklo meistrams. Europos irklavimo čempione Čekijoje tapo mūsų porinės keturvietės irkluotojų įgula. Dovydas Nemaravičius, Martynas Džiaugys, Rolandas Maščinskas ir Aurimas Adomavičius buvo neprilygstami 2000 metrų finale. Nuirklavę ketvirtį distancijos lietuviai buvo treti, tačiau ties 1000 metrų žyma jau pirmavo. Antroje distancijos dalyje mūsų įgula tiesiog dominavo, o finišą kirto per visą valties ilgį, aplenkė antroje vietoje likusius kaimynus lenkus. Treti liko italai. Šis auksas mūsų šalies rinktiniai tapo paguoda po porinės dvivietės nesėkmės. Rio de Žaneiro olimpiniai vicečempionai Mindaugas Griškonis ir Saulius Riteris šeštadienį nustebino, nepatekę į pagrindinį finalą. Nors taikėsi į auksą, jie liko be apdovanojimų. Auksas tai yra auksas, labai smagu, kai šitie žmonės, ypač šitie žmonės, kurie iš komandos, Jolandas Mašinskas yra galačiausias, kuris turėjo jau auksą ne vieną tokio rango varžybose, bet labai džiaugiuosi visais tais kitais trim žmonėm, kurie pirmą kartą auksą laimi tokiose varžybose. Tai tikrai vienas komandai dvivietė, tikrai toksai kaip ir nepasisekimas buvo finale, bet keturvietė džiaugiasi, o dvivietė liūdės.